Sveiki. Šiandien susitinkame Varniuose, kur kultūros centre atidaroma paroda signatarė Laima Andrikienė pavadinimu Kelias. Jis skirta Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo 30-mečiui. Keturi klausimai daktarei Laimai Andrikienei, signatarei ir kandidatei į Lietuvos Respublikos Seimą Telšių vienmandatėje apygardoje. Prieš keletą dienų Telšių spauda publikavo jūsų straipsnį, pavadintą neveiklumo virusas Telšiuose. Jame kalbate apie tai, kad neveiklumo virusas yra sunkiau įveikiamas nei koronavirusas. Straipsnėje kalbate apie Telšių atsilikimą lyginant su Lietuvos vidurkiu. Aš labai norėčiau, kad jūs plačiau apie tai pakomentuotumėt. Aš manau, kad kiekvienas lietuvis, kalbėdamas apie Telšius kaip Žemaitijos sostinę, įsivaizduoja, kad tai yra Žemaitijos kultūros centras, kad tai yra ekonomiškai stipriausia Žemaitijos savivaldybė, kad ten gyvena versliausi, iniciatyviausi žmonės. Todėl, kad sostinė, tas pats pavadinimas, jisai savaime pasako labai daug. Ir šitame straipsnėje, kurį jūs minite, aš kalbu apie Telšius ir pateikiu labai iškalbingus skaičius. Kaip atrodo iš tikrųjų Telšiai, lyginant juos su kitom Lietuvos savivaldybėm ir netgi lyginant ne su pačiais geriausiais, o su Lietuvos vidurkiu. Ir Telšiai atrodo liūdnai ir per pastaruosius 10 metų Telšių situacija, Telšių vaizdas Lietuvoje tik tai blogėjo. Ir dėl to aš tuo straipsniu noriu atkreipti telšiškių dėmesį. Pastebėkite tai, analizuokite tai, įvertinkite, netylėkite. Todėl, kad Telšiai yra iš tikrųjų verti geresnio gyvenimo. Jeigu bendras vidaus produktas, kuris yra sukuriamas Telšiuose, bendras vidaus produktas tenkantis visam vienam gyventojui, atsilieka nuo Lietuvos vidurkio, jeigu pagal mažų ir vidutinių įmonių skaičių tenkančių 1000 gyventojų, situacija atrodo blogai ir jinai tik tai blogėja, Lietuvos vidurkis yra 38 įmonės, Telšiuose 28. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Telšių vyrai neranda darbo, negali užsikabinti Telšiuose. Ir jie bevelyje dirbti Skandinavijoje, jie dirba įvairius darbus ten, kai prakunta, jie registruoja savo įmonės ir taip pat kuria darbo vietas. Šitokia situacija. Ir nėra ko didžiuotis, kad nedarbo rodikliai Telšiuose yra geresni negu kai kur kitur. Nebeliko kam registruotis darbo biržoje, nebeliko kam registruotis užimtumo tarnyboje. Štai yra rezultatas. Ir tada mes stebimės, kodėl reikia uždaryti mokyklas, kodėl tuštėjom Telšių rajono savivaldybės kaimai ir visa kita. Tai yra rezultatas. Kodėl blogesnės socialinės paslaugos? Ir jeigu Telšiai neturėtų potencialo ir iš tikrųjų sąlygų, kurie galėtų padaryti Telšius geresniais, aš apie tai net nekalbėčiau ir nerašyčiau. Bet Telšiai turi visas prielaidas būti Žemaitijos sostinė pačia geriausia to žodžio prasme. Tai padarykime tai. Kaip tik jūs prakalbote apie darbą, o mūsų valdantieji kaip tik džiaugiasi, kad, pasak jų, nedarbo lygis yra pakankamai mažas mūsų rajone. Aš apie tai ir užsiminiau, bet tai yra, aš turiu giminių Telšiuose ir labai artimų. Ir puikiai žinau, kad vyrai ieško darbo užsienyje, todėl kad Telšiuose vadovauja paradui, vadovauja gyvenimui grupė draugų. Tai yra kelios partijos, kurios keičia vieną kitą, jų atstovai keičia vieną kitą ir jie visi pasidaro savo gyvenimą gerą. Kelis metus vieni, paskui kiti ir šitaip yra labai patogu. Ir žmonės net nepretenduoja, verslininkai net nepretenduoja dalyvauti konkursuose ir nekonkuruoja dėl projektų, todėl kad žino, kad iš anksto yra viskas sutarta ir viskas yra paskirstyta. Ir beje, kai aš žiūriu į Respublikos gatvę, tokia kokia jinai atrodo visus šiuos metus ir praeitais metais, kai aš atvažinėju į Telšius dažniau, man yra pati tikroji išraiška Telšių. Kai yra grupė draugų, kurie atidavė projektą savo draugams ir dabar iš tų draugų negali pareikalauti nei kokybės, nei terminų, nei kitų dalykų. Ir tokia, kai išverstais viduriais toji gatvė, ne tik tai paralyžiuoja eismą, jinai estetiškai yra nemalu, apie kokius turistus ir apie kokią turizmo plėtrą galime kalbėti, kai šitokį vaizdą turime miesto centre. Na ir tada galbūt paskutinis klausimas visumo, o ką daryti? Žinote, aš manau, kad tas priemonių paketas arba sąrašas, jis yra netrumpas. Bet jau rugsėjo pradžioje aš pakviesiu Lietuvos prekybos pramonės ir amatų rūmų vadovus atvykti į Telšius, susėsti su Telšių verslininkais ir pasikalbėti apie šitus darbus. Pakalbėti yra apie ką. Ir aš matau, kad Telšių verslininkai yra neorganizuoti.
yra Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmų Telšių filialas. Vienas žmogus, kuris dirba kasdienį darbą, organizuoja seminarus, konferencijas, mokymus, bet to, žinote, yra mažai. Aš lyginu Telšius su Taurage. Tauragėje privati iniciatyva. Taip, Tauragės pramoninis parkas, angliškai taip, ne? Daugiau negu 1000 darbo vietų ten sukurta. 6 užsienio kapitalo įmonės. Fantastiškai atrodo teritorija, kaip jis sutvarkyta, kaip tos įmonės atrodo. Viskas tai atrodo kaip Frankfurtas. Aš galėčiau lyginti ar su Danijos kokia pramoninė zona, ar ir jinai ekologiškai švari, aplinkosaugos reikalavimai visiškai įvykdyti. Jie viešasis erdvės kurie miestui, visiems mieste gyvenantiems žmonėm ir panašiai. Ar Telšiai šitaip negali? Kodėl iki šioliai to nepadaro? Ir Telšiai apskrities centras buvęs. Telšiai gali gal daugiau negu Tauragiai ir atsiremti irgi turim į ką. Taip kad ir verslininkų interesų gynimas, bet tikras nešiaudinis, ne vienas žmogus dirbantis kažkur ir darantis mokymus, bet tikrasis interesų gynimas, skaidrumo reikalavimai, kurie yra būtini Telšiam, kalbant apie visą ūkio tvarkymą ir tokie ir dideli investiciniai projektai. Kodėl jų nėra Telšiuose? Kas šiandien, aš metai iš metų girdžiu tą patį pasiteisinimą, mes nepritraukiam užsienio investicijų, pritraukit, dirbkit tikrą realų darbą. Tauragėje tėvas su dviem sūnumis gali pritraukti 6 užsienio kapitalo įmonės ir padaryti fantastišką zoną, o jūs Telšiuose tik tai dūsaujat ir ieškat kažkokių pateisinimų ir argumentų, bet jų nerandate. Aš negirdžiu jokių logiškų pateisinamų argumentų, kodėl Telšiuose šito nėra. Ir aš jums šitą kalbu ne dėl to, kad rinkimai artėja. Aš tam matau seniai, aš buvau jau pas praeitą merą, kalbėjau ir su dabartiniu meru ir aš matau šitą tokią neveiklumo virusą. Aš už tai ir pasakiau, neveiklumo virusas, kuris atrodo yra baisesnis negu koronavirusas, su kuriuo lengviau susidoroti negu su šitu. Ir dar beje, jūs manęs neklausėte to dalyko, bet aš noriu tai pasakyti. Telšiai Žemaitijos sostinė turėtų būti kultūros centras. Kaip jūs gyvenate telšiškai be kino teatrų? Tai yra viena iš kultūros ryčių. Telšiuose praeityje buvo 2 kino teatrai – Džiugas ir Spalis. Dabar nėra nei vieno. Telšiškai važiuoja žiūrėti kino į Šiaulius. Telšiuose yra 4 gimnazijos. 4 gimnazijose mokosi jauni žmonės. 3 gimnazijos ir vidurinė mokykla, tiesa. Jie tikrai norėtų nueiti į kiną, pažiūrėti gerus filmus. Dabar reikia važiuoti kitur. Kodėl jūs šitaip, koks čia dar paaiškinimas yra? Tai čia tik tai keletas momentų šitame trumpame interviu. Bet aš sugrįšiu prie šitų dalykų labai detaliai ir labai konkrečiai ir kalbėsim su konkrečiai žmonėm. Aš labai prašysiu jūs dalyvauti tose diskusijose. Atraskime pagaliau tiesą, pasakykime, dėl ko tai nevyksta ir susitelkime ir padarykime darbą.